kad pamatytum savyje baltą šviesą, turi leist išsiskleist visoms spalvoms. Kad patirtum gyvenimo pilnatvę, turi priimt visus gyvenimo aspektus, leist jiems išsiskleist, leist juos savo patirt. Ir tik tai tada, kada tu pabūsi visuose kraštutinumuose, tu atrasi tikrąją pilnatvę, tikrąją ramybę. Ir pamatysi, kad tie kraštutinumai yra ramybės sudedamosios dalys. Ir tik tai tada, kada visus juos apjungsi, tada tu atrasi tą tikrąją ramybės centrą.